1918 metais, daugiau nei šimtmetį prabuvus Rusijos valdžioje, Lietuva tapo nepriklausoma šalimi. Senoji valstybė atgimė. Tačiau ji vėl prarado nepriklausomybę, prabėgus vos 22 metams, 1940-aisiais, kai krašto okupavo sovietinė armija. O dar po metų nacistinė Vokietija. 1944-aisiais, sovietams grįžus į Lietuvą, šalies okupacija tęsėsi iki 1990-ųjų. Viena didžiausių tragedijų ištikusių Lietuvą 20-ame amžiuje buvo žydų genocidas. Naciai, padedami vietinių kolaborantų, išžudė daugiau nei 95% Lietuvos žydų, kurių šalyje tuomet buvo apie 220 tūkstančių. Išgirsite pasakojimą apie vieną Lietuvos žydų šeimą, kurią istorija lėmė patirti sunkiausius išbandymus. Čia jūs matote jauną ir gražią merginą. Jos vardas buvo Estera Solomina. Ji kilosi iš Pilviškių. Šio vyruko vardas Mozė. Kleinšteinas. Jis kilęs iš Vilkaviškio. Estera ir Mozė susituokė 1923 metais ir po metų jiems gimė sūnus Zajevas. Aš, jų dukra, nuotraukoje atsiradau 1932 metais. Štai, čia aš užaugau, Vilkaviškyje. Prisimenu mažus namelius, apsuptus nuostabių, žalių medžių. Gatvelės leidusi straunios šešupės link, kurios krantuose išdikaudavo vaikai. Tėtis buvo Vilkaviškio žydų mokyklos direktorius. Visi vaikai, kurie lankė tą mokyklą, dėvėjo uniformas. Buvo taip gražu. Mūsų miestelėje taip pat stovėjo nuostabi medinė sinagoga. Vilkaviškyje buvo apie 7000 gyventojų, iš kurių per 3000 žydų. Lietuviai ūkininkaudavo ir savo prekes veždavo į miestelį. O dauguma krautuvininkų buvo žydai. Kitaip tariant, žmonės gyveno kartu, gražiai sutarė, pagelbėdavo vieni kitiems. 1940-ųjų vasarą, kai Raudonoji armija okupavo Lietuvą, man dar nebuvo nie 8. Žinau, kad dalis vargingai gyvenančių žmonių, žydų, lietuvių manė, kad valdant komunistams gyvenimas palengvės. Bet mūsų šeima tuo netikėjo. Po kurio laiko vienas sovietų karininkas buvo apgyvendintas su mumis. Sovietų kareiviai ir jų žmonos iš parduotuvių išgraibė beveik viską, neliko ir maisto. Tačiau mūsų laukia daug baisesni dalykai. Sovietai ėmė gaudyti ir tremti ne tik pasiturinčius, bet ir vidutiniokus neaplenkė tremtis ir sionistų. Pirmųjų birželio 22 naktį prasidėjo vokiečių okupacija ir ant mūsų namų pabiro bombos. Miestelis įsikūręs arti sienos, todėl antpuolį patyrėme vieni pirmųjų. Išaušus visur pasklido panika, žmonės skubėjo bėgti.
Tėvas iš kažkur gavo vežimą, mama, brolis Zaivas ir aš jį įsėdome. Bet išvykti nespėjome. Vokiečiai apsupo miestelį ir varė mus atgal. Šnel, šnel. Buvo pirmieji vokiški žodžiai, kuriuos man tada teko išgirsti. Kai beglius sugražino į Vilkaviškį, visi vyrai buvo suimti ir atskirti nuo moterų ir vaikų. Tarp tų vyrų liko ir mano tėtis ir Zaivas. Mano mama ir aš apsigyvenome su kita šeima. Turėjome atiduoti radio imtuvus, o ant savo drabužių prisisiūti po geltoną žvaigždę. Tėvą ir brolį uždarę spaustuvėje gyvenome baimėje. Tada atsitiko baisiausia. Tuo nesunku patikėti. 1941 birželio 28-ąją, praėjus tik kelioms dienoms po vokiečių įsikraustymo, buvo sušaudyta 600 žydų. Mes likusieji buvome suvaryti į getą. 1941 Liepos 8-ąją naciai išvedė visus vyrus iš spaustuvės, liepė jiems kasti duobes. Jie kasė savo pačių kapus. Būtent taip aš praradau savo tėvą, savo brolį, savo senelį. Kite mes moteris buvome verčiamos dirbti, mums įsakinėjo vokiečiai, bet taip buvo ir lietuvių, kurie jiems talkino. Po pusantro mėnesio mus išvežė į Pilviškius, mamos gimtąjį miestelį. Ten buvo įkurtas nedidelis getas, kuriame mama dirbo siuvėja. Buvo 1941 lapkričio 13 vakaras artinusi. Žiema temo anksti. Kai gatvėje aš pamačiau vokiečius ir lietuvių policininkus, jie daužė į duris, šaukė ir visiems žydams liepė išeiti lauk. Man dar nebuvo 9, bet po viso to, ką mačiau, praėjusią vasarą buvau jau nebe vaikas ir iškart supratau, ką daryti. Parbėgau į namus, užkau mamą. Mama, bėgam ir mes sprukome. Mes nežinojome, kur bėgame, bet žinojome, nuo ko bėgame. Sutemo, bet mes ėjome visą naktį, suradę daržinę, įslinkome ją ir užmigome. Auštant, man mama pasibeldė į ūkininko trobos duris. Ar jie mus pamaitins? Ar neatstums? Aš vis dar stebiuosi žmogaus širdies gerumu tomis sudėtingiausiomis sąlygomis. Gyvenimas mums galėjo baigtis bet kurią akimirką. Tačiau visame tame krašte, tai žydei, motinai ir jos mažai dukreliai, ne vienas neatsuko nugaros. Glaudėmės palėpėse, daržinėse, rūsiuose. Žmonės maitino mus tuo, ką valgė patys. Mums ypač pasisekė kaimelyje, kuriame gyveno Strimaičių šeima. Ponas Strimaitis buvo agronomas, jis su savo žmona tiesiog priėmė mus į savo šeimą. Aš džiaugavau, nes jie turėjo dukrelę Mildą, ji buvo mano amžiaus, pagaliau aš turiu draugę. Kiekvieną sekmadienį Strimaičiai vesdavosi mus į bažnyčią. Jie visiems sakydavo, kad aš jų giminaitė iš Kauno. Mama tuo metu likdavo namuose. Diena keitė dieną,
Dienos virto savaitėmis, savaitės, mėnesiais. Ar mums būtų pavykę išgyventi, jei niekas nebūtų padėjęs? Tačiau vieną dieną sėkmė nusisuko kelyje. Netoli barzdų mano mamą ir mane sučiupo kažkoks vyras. Ir jis akmėjame vesti į miestelį. Priešais ateinant sutikom nepažįstamą vyrą, kuris tuoj pat suprato, kas čia vyksta. Jis užkalbino mus suėmusi vyrą ir vokčiomis paragino mus sprukti. Taip ir padarėme. Deja, niekada nesužinojau mus išgelbėjusi vyro vardo. 1944 rudenį mes glaudėmis miškuose netoli Strimaičių namų. Spalį mes išvydome sovietų kariuomenę. Karas mums baigėsi. Vilkaviškiai mūsų niekas nelaukė. Su mama susistabdydamos sunkvežimius ir traukiniu atkeliavome į Vilnių. Tai, ką pamatėme Vilniuje, mus sukrėtė. Anksčiau čia buvo didi žydų bendruomenė. Žinoma, visame pasaulyje, o dabar neliko. Beveik nieko. Tai buvo ir visoje Lietuvoje. Nors mes džiaugiamės įsilaisvinę nuo fašistų, tačiau mūsų laukia kita sovietų okupacija. Kai tik galėjau, pradėjau lankyti mokyklą, mokiausi rusų kalbos ir baigiau rusų literatūrą. Sutikau tarybinį karininką, bet ne rusą. Čia Matvėjaus Malkano buriato iš Novosibirsko. Nuotrauka. Mes susitokėm 1951 metais. Matvėjus dirbo raižytoju, aš tapau rusų kalbos vertėja leidykloje. Mes susilaukėme 2 vaikų, Aleksandru ir Ilanu. Pradžioje gyvenome su mano mama. Ji buvo atsidavus savo nukėlėms, bet jos siela liko sužeista. Netekčių buvo tiek daug. Likau be mamos 1964. Mylimo Matvėjus netekau 1988. 2002 tragiškai praradau sūnų Aleksandrą. Jis buvo vedęs, turėjo 2 vaikus. Esu labai artima su savo dukra Ilana ir jo šeima. Jie dabar man už visus brangiausi. Mūsų šalis Lietuva išgyveno siaubingą 20-ąjį amžių. Aš buvau sukrėsta Sovietų Sąjungos elgesiu, kai visi teisėtai reikalavome savosios nepriklausomybės. 1990-aisiais, kai paskelbėme savo nepriklausomybę, mane pensininkė pakvietė į pirmąjį naujosios vyriausybės posėdį. Pabūti vertėja. Man tai buvo didelė garbė. Atsikūrė, nors ir nedidelį žydų bendruomenę. Mes dabar vėl turime žydų mokyklą. Įvairius klubus, ruošiame kultūrinius renginius. Bet buvo darbas, kurį aš privalėjau padaryti pati. 1994 pradėjau pildyti dokumentus ir rašyti laiškus Izraelio holokausto muziejui. Jis yra įsteigęs tokį
ypatingą dovanojimą drąsiems žmonėms, kurie rizikavo savo gyvybę, bet net stumė draugo žydo, o kartais ir visai nepažįstum, kaip kad buvo nutikę mano ir mano mamos atveju. Man buvo labai malonu, kai 1994 Milda ir jos tėvai, kurie tuomet jau buvo mirę, gavo šį dovanojimą. Tikiu, kad gyvenime visada yra galimybė pasirinkti. Holokausto metu Lietuvoje kai kurie žmonės priėmė blogą, tiesiog siaubingą sprendimą. Kiti nepriėmė jokio. Aš viliuosi, kad šiandien jauniems žmonėms Strimaičių šeima taps pavyzdžiui. Tai būtų narsios širdies pasirinkimas.